noris pasaulį, kad visada šviestų saulė. Pabėgti nuo viso svieto, lyg pasimiršusių vietų. Žingsniuoti kopų takeliais ir apsimesti durneliais. Daryt, kas šauna į galvą, juk kartais stogą nurauna. Tai svarbu, kad ten būtų, kas buvo negera, pabėgti tolimą salą, pasolakstyti po smėlį ar atsipūs valandėlę, braidyti jūros pakrantę, susikabinus už rankų, tai svarbu.